lažybas aš prista. Susirinkome po gan ilgo laiko, nuo paskutinių varžybų Slovakijoje praėjo 5 mėnesiai beveik. Ilgas laikas nuo paskutinių varžybų ir nesimatėme, visi užsivertę savais darbais rungtyniavėme klubuose ir nepasimatome, tai buvo smagu vėl susitikti. Normali smagi treniruotė po pirmą dieną su tokia biškį prasikvėpoti, viskas super. Tuo įspūdžiui geri, žaidėjai visi atvažiavo su gera nuotaika, aikštėj matėsi, kad išsilgė vienas kito ir darbas buvo tikrai toks kaip įžanginiai treniruotė, labai produktyvus. Kol kas viskas gerai, aikštė irgi tikra žolė, prie kurios daugelis mūsų žaidėjų suspėjo atprasti, kad na, viskas gerai. Turim rimtas rungtynės su Čekija. Na, galbūt jinai daugiau panašiai į Slovakijos rinktinę negu į mūsų, bet jie taip pat turi daug žaidėjų. Mes matėm, kad paskutinėse 4 rungtynėse žaidė ko gero 3 skirtingos sudėtis. Galbūt ir jie turi panašius tikslus išbandyti kuo daugiau žaidėjų. Na, manau, vis tiek tos rungtynės, kad kokios jos draugiškos bebūtų, mums jos labai svarbios, mes norim labai rimtai jom pasiruošti ir rimtai gerai sužaisti. Na, tai yra labai rimtos rungtynės, labai rimtų priešininkų ir be abejo, kad norėtume paskirstyti žaidybinį laiką visiems žaidėjams ir galbūt kažkas mažiau sužaisti, nes mes turim žaidėjų, kurie vakar dar žaidė visas rungtynės. Ir, na, be abejo, mes atsižvelgsim ir į tai, ir tą jo fizinę būseną, nes laiko atsistatyti nebuvo daug. Na, galvosim, vat, ir pagal šitus kriterijus, ko gero, ir atrinksim tą sudėtį. Be abejo, kad ir galvosim apie Anglijos rungtynės. Su Čekija rungtynės bus draugiškos varžybos, galbūt bus daugiau tokių kaip galima bus paeksperimentuoti, pažiūrėti, kaip kas labiau pasiruošia rungtynėms su Anglija. O paskui laukia įdomios varžybos su Anglija. Na, visi galbūt jau iškart nurašo, bet mes nusiteikę kovoti. O parodys, kaip sekmadienį pamatysim, koks bus rezultatas. Bet wow, futbolo lašybas aš prista.